drąsiausias Lietuvos kariuomenės istorijoje persiginklavimo projektas – pėstininkų kovinės mašinos Boxer Vilkas. Ar šarvuotis perlips per techninių problemų ir COVID-o kliūtis? Ar vienai didžiausių ginkluotės kompanijų Europoje pavyks iki metų pabaigos pristatyti Lietuvai visą užsakymą? Neturintis precedento kompanijos Krauss-Maffei Wegmann sprendimas įsileisti filmavimo grupę į slaptumo reikalavimų apsuptą gamyklą. Visa tai kare kaip kare, portale 15 minučių.